Sveiki, bičiuliai. Atvažiavau į tą patį restoranėlį pavalgyti pusryčių, smontuoti vlogą. Tai štai, pavyko visą ir Ropeho ugnikalnį apvažiuoti, ir Taupo ežerą apvažiuoti. Ir dabar aš esu čia, Tomo Arūnui. Pirmą kartą, kai atvažiavau čia miegojau, paskui šią naktį čia miegojau. Mažas skirtumas. Ir dabar viskas, kilsime į šiaurę, ketvirtu keliu, čia tik tais nubrėžtas dviračių takas, tai turbūt, bet čia klausimas. Gal čia senasis koksai kelias, nu be žodžių, judėsim į šiaurę, iki pat kito lankytinos vietos, tai irgi Glowworms Caves, kuriame jau viename iš jų esu buvęs. Žinais, kitas yra tie šviečiantys sliekai urve. Tai čia 94 km iki jo. Nežinau, turbūt rytoj pasieksiu ryte tą tašką. Ir tada sodas laukia ir hobitonas. Po hobitono toliau link Auklando. Tai va, tai va, po truputį ir judėsim link šiauriausio taško, kur vėl kabinsiu Lietuvos trispalvę su jūsų vardais. Na, kas greit bėga, kelionė irgi po truputį jau juda į pabaigą. Turbūt po ryt pasieksiu 7000 savo kelionės. Greitai tikrai. Ir tuoj pasieksiu 4 mėnesius, kaip keliauju dviračiu, čia naisis Naujojo Zelandijoje. Biški palijo ryte, bet sumontavau vlogą, pavalgiau, apsipirkau ir jau, kaip ir sausa. Iš savaitėliai iš Stratfordo atvažiavau kem trečiu keliu, o dabar ketvirtu link Hamiltono. Tyko, ramu, mašinų nedaug. Daugs nėra, viskas gerai. Šiandien kažkaip padavė čia roškų, važių. Gražus vaizdai iš drono, na, o iš žemės, kaip ir lietuviškos pirkios, trobelės, Mapistore uždaryta.
Nieko, kuo šiauriau, tuo vėl labiau prasideda dirbami laukai. Avis, gyvuliai, gyvulininkystė. Bet kad pasakyt, kad lygumos, nu, kažkaip nesiverčia tas liežuvis. Taip didelių kalnų nėra. Štai va tokios kalvos pakalnės, kas turbūt automobiliui atrodo kaip ir lygų tiesų. Bet jei per dieną tu surenki 70, 80, 90 km, tai su tokiom kalvelėm tu drąsiai gali surinkti 700-900 metrų su kelimu ir 1000 ir dar daugiau. Tai tas pats, kas ir pietų saloj, kas ten jau ir aukštas, atrodo viršūnės, snieguotos, bet tiesiog tie patys su kelimui tokie ilgesni, labiau monotoniški ir bendras tas skaičius yra labai panašus tiek šiaurį, tiek va pietuose. Tai kad ir važiavau vėl į, sakykime, žemdirbystės zonas ir kraštą, tai nereiškia, kad čia kažkaip paprasčiau ir lengviau. Paprasčiau ir lengviau tik dėl to, kad mano kojas jau daug tūkstančių apturėjo kilometrų, tai kaip ir jau pripratusios prie tų sukilimų. Bet lyginant kelionės pradžioje, kaip tikėjausi, kad va šiauriniai saloje daugiau čia laukų ir panašiai ir bus lygiau, o jau pietiniai saloje daugiau kalnų ir bus sudėtingiau, tai nelabai tas iš tiesų pasitvirtino. Ir ten per dieną tų sukilimų metrų surenki plius minus vienodai. Tai aš gal net sakyčiau, man labiau yra sekinanti atkarpa čianais šiauriniai saloje. Nes tos nedidukės kalvelės žemyn aukštyn kažkaip labiau išvargina, negu kažkokį vieną rimtą kalną užminti. Tai... Bet jau viskas gerai. Prie krūvio jau senai pripratau. Tokia vakarai primena Lietuvos vakarus, vasaros. Fainai. Rūkas visur kyla. Naktelė šalt, šalt.
Wow. Visur rūkas. Įkliuvau į rūką. Kažkas uždūmino normaliai. Gamta motulė. Nu ką jau, 17.33. Jau po pusės 6, bet dar pakankamai šies. Jau efektas jaučiasi. Nu, nors ir rūkas tikrai stiprus, bet dangus tai super. Gal negaliu per kamerą parodyti. Per prastą kamerą. Žodžiu, prie keliuko apsistojau, nes nelabai iš tiesų radau kur daugiau. Galiu, jau temsta. Tai čia tokį prie gardo. Radau plotelį. Ir viskas. Tokia kaip ir bendra aikštelė, apsisukimas kažkoksai. Galima ir permiegot. Gyvulių nėra, nieko. Tai čia ir pernakvosiu. Nieko geriau šiandien neradau. Poduškėlė. Lėba, atrodo, tik ką kėliausi, tik ką pakavau. Ir tai va, vėl viena diena, antra diena, antra savaitė, antras mėnesis, žiauru. Kosmosas. Taip greitai bėga. Tuo, kiek čia už savaitės laiko bus 4 mėnesiai, kaip keliauju. Atrodo, prieš kelias dienas išmyniau iš Pauliaus namų. Ir va, taip ir nusproksta tas gyvenimas. Kosmosas. Ką čia vakarienį turim? Bananiuką. Kažkas įdomesnio, dar šito neragavau. Proteinis kažkoks graikiškas jogurtas. 108 gramų. Ir kokia bandelė vieną suvalgysiu su sultim apelsinu. Ir užteks, ką žinau, šiandien kažkaip lengvesnė dienelė. 506 metrų sukilimas. Ir esu netoli Temapara. Jo, tai truputį pakilau. Nuo savo mėgojimo vietos čionais. Ir jo, artėjau link šviečiančių sliekų. Tai rytoj bandysiu tenais lėkti, nežinau, reikia rezervuoti, ar nereikia, tai dabar tą bandysiu ir išsiaiškinti į urvo turą. Bet turbūt, kad reikės, nes mačiau bilietų kainos yra. Ir dabar pažiūrėjau, kur esu, jau saulėlydžio laikas yra po 5-9 minutės, o kai buvau maždaug šitoj zonai, kas buvo maždaug 17-18 dienų atgal, saulėlydžio laikas buvo 4.57, tai jau daugiau negu 10 minučių diena ilgesnė. Kitas dalykas dar visai nesinai tik tais pradėjo dienos ilgėti. Tai manau, kad jo, dabar kokia savaitėlė, dvi savaitėlės bus tas efektas dar stipresnis, nes dar šiauriau įdėsiu, plus dar dienos ilgėja. Tai toks dvigubas bonusas. Tai jau visai neblogai. Bus smakiau ilgiau minti. Ką bandau ragauti jogurtą. Ir to duosiu žinot, ar skanus buvo. Ir miegot. Gal su ausinukais. Biškiau užkiša triukšmą gatvės. Ramiau. Taip pat. Ačiū, kad buvot. Kirtojus.